Eik ramiai per pasaulio triukšmą ir skubą. Prisimink, ramybė egzistuoja tik tyloje. Nebūk priešiškas, su visais stenkis palaikyti kuo geresnius santykius. Savo tiesą sakyk ramiai ir aiškiai, bet ir kitus stenkis išklausyti, net ir tuos, kurie kalba nemokšiškai. Venk triukšmingų ir agresyvių žmonių, jie žeidžia tavo dvasią. Nelygink savęs su niekuo, tu rizikuoji pernelyg nusižeminti arba išpuikti. Visada atsiras didesnis ar mažesnis už tave. Su džiaugsmu kurk planus, su džiaugsmu juos įgyvendink. Koks bebūtų kuklus tavo darbas, nepamiršk siekti žinių, tobulėti. Tai vienintelė vertybė permainingoje laiko tėkmėje. Būk atsargus visur, nes pasaulis pilnas klastos. Bet nebūk aklas egzistuojančioms dorybėms. Daug žmonių siekia aukštų idealų, gyvenimas reikalauja didvyriškumo. Būk pats savimi, niekada neišduok draugystės. Nebūk cinikų meilėje. Meilė, ji vienintelė, nepaisant visų nusivylimų ir sudužusių vilčių, amžina kaip žolynai. Geranoriškai priimk laiko patikrintus patarimus. Stiprink savo dvasinės galias, kad nepalūžtum ištiktas staigios nelaimės. Tik nesikrims dėl neįvykdomų svajonių, tai gimdo nuovargį ir vienatvę. Gyvenimo taisyklės supras protingai. Būk švelnus pats savo. Tu esi visatos kūdikis, lygus su medžiais ir žvaigždėmis. Tu turi teisę būti čia. Nepaisant visų klastų, varginančio triūsų ir sudužusių svajonių, pasaulis yra gražus. Įsidėmėk tai ir stenkis būti laimingas.